Sveiki dar kartą visi balandžių mylėtojai. Dabar turime 10 valandų 12 minučių. Tik tai grįžau iš paleidimo vietos iš Čiobiškio. Ir čia buvo palikta šita kamera įjungta, kuri fiksavo paukščių grįžimą. Net nežinau, ką jūs matėte, einu pasižiūrėsiu laikrodį ir pranešiu jum, kiek balandžių yra grįžę. Taip, atsižymėję 56 paukščiai iš išleistų 62. Vienas buvo bebrikon žiedo. 4, 5 kaip ir nėra. Kažin ar visi atsižymėjo, ar nebus taip, kad linda neatsižymėjęs koksai. O gal tiesiog ir negrįžę. Na, dar šiek tiek palauksim.
Taip, pažiūrėsiu, pirmas paukštis kada grįžo. Taip, pirmas paukštis, 9.58, patelė 58, tai 18 minučių skrydo. Taip, o patinukam reiks pridėti 10 minučių, nes jie išleisti 10 minučių vėliau. Tai tiek iš šios treniruotės trumpos. Laukite rydienos treniruotės iš Alytaus rajono, ten jau bus toliau. Nežinau tiksliai kiek, apie 90 km. Ačiū, Gediminas Bogaslaviškis.